kadangi jau 9 mėnesiai kameriniam orkestrui vadovavo naujas dirigentas Ričardas Šumila, kuris tarp kitko šiemet gavo auksinį kryžių kaip geriausias jaunasis dirigentas. Dirba jis jau 9 mėnesius, ruošia programas ir, kaip pasakyti, pamatė, kad tikrai norint kameriniu orkestrui, jo labiau simfoniniam, eiti priekį, mums paprasčiausiai trūksta pajėgumų. Kaip žinot, Šiauliuose tų muzikantų per daug nėra, tai mes paprašėm miesto mero, kad skirtų kitiems metams papildomus 7 etatus kameriniam orkestrui. Pagrindinė priežastis yra, kad orkestre mes neturim visų instrumentų balsų. Sakykime, turėtų būti 2-3 pirmieji smuikai, 2-3 antrieji smuikai, kontraboso. Ir pagrindinis reikalas, kad mes neturim koncertmeisterių, kurie dirbtų kiekvieną dieną grupinėse repeticijose, tokiu būdu keltų paprasčiausiai orkestro lygį. Tai tikrai tas pasitarimas praėjo tikrai, aš manau, teigiamai. Gavom pritarimą, bet galutinį sprendimą pasakys miesto taryba per savo posėdį. Dar norėčiau pabrėžti, kad tai ne tik tai kameriniam orkestrui. Mes jau 2010 metų, jungdami savo pučiamųjų orkestrą į kamerinį orkestrą, atliekam simfoninio orkestro programas. Tai nuo 10 metų esam padarę 20 programų. Mūsų kolektyvas įrodė, kad mes galim dirbti, bet prašiausia trūksta muzikantų pajėgumų. Maestro Šumila, jis ateina dirbti ir nori padaryti rezultatą. Ne taip, kad, sakykime, atvažiuot, parepetuot, nes nu, mes jau, sakykime, iš tų vadinamų gal kelnaičių išaugom, reikia tobulėti, kaip ir, sakykime, gamyba, jeigu tu neinvestuoji, tai tu stovi vietoje arba reities atgal. Tai čia tikrai yra labai geras dirigento bruožas ir tiesiog jo akis dega ir jis to reikalauja iš muzikantų. Ir tikrai aš tikiu, kad tikrai, nu, aš nesakau, kad čia mes būsim geriausi ar dar kažką, bet tikrai ateityje orkestras atrodo žymiai geriau. Dabar kaip tik buvo pristatyta programas, nemokamas koncertas šiauliečiams ir taip. Koncertavo ir kamerinis orkestras, ir miesto moksleiviai. Mes čia jau 8 sezoną darom projektą muzikinį rudenį, jis vyksta ne vien tik tai Šiauliuose, mes apimam visą regioną ir ruošiam tos rimtosios muzikos, sakykime, koncertus, nes esmė koncertinės įstaigos pridermėje yra. Ir yra ruošti kamerinės, simfoninės, džiazo koncertus. Tai šiais metais, gruodžio mėnesį mes turim net 18 koncertų. Tai vos ne kas antrą dieną. Tikrai krūvis yra didelis. Tai vat, ką aš minėjau iš savų rengiamų, norėčiau paminėt iš Šlagerių karalių koncertą, kur gros mūsų lengvosios muzikos orkestras, tai big bandas sujungtas su kameriniu, dalyvauja estrados dainininkai Šiškauskas, Neda Malūnavičiūtė, Steponas Januška. Antras toks mūsų renginys, tai irgi su lengvosios muzikos orkestru, gruodžio mėnesį, Frank Sinatra, 100-osioms gimimo metinėms, su latvių atlikėjų Daumantu. Toliau mes turim
Turim paruošę tikrai platų spektrą populiariosios muzikos koncertų. Kaip minėjau, gruodį net 18. Čia bus ir Mikalauskas, čia bus ir Hiperbolė, čia bus ir aktorių pasirodymai. Žodžiu, repertuaras platus, prašau sekti reklamą ir tikrai kviečiame šventes praleisti mūsų koncertų salėje. Noriu priminti jūsų žodžius, kad jūs sakėt, pasimdama Feniksą, kad labai smagu, kad jis apsigyvens dabar Šiauliuose. Ką turėjot galvoj? Kaip pats sakai apie savo miestą, nes tada skauda taip kaip apie savo vaiką. Gali sakyti, nes matai, kur yra gerai, galvoji, gali padėti, gali pagelbėti, galiu padaryti, bet kai sako svetimi, sako kiti, kad tai provincija, kad tai miręs miestas, kad tai tik Saulėno ir Pilipuko miestas. Tada galvoju, kad ne, jau tada, kada ir per pirmąjį, taip ir sakiau, per pirmąjį pasaulinį sugriovė, per antrąjį sudegino. Sovietmečiu gyvenom ypatingai uždarą darbininkų miesto gyvenimą. Bet ne tada sovietmečių, pirmieji Lietuvoj pakvietėm, sako, net Europoj kai kur, į Pėsčiųjų gatvės bulvarą, kur daugybė meninių akcentų, kurie ir šiandien atnaujinami, naujai daromi. Taip ne viskas gerai, ir šiandien vaikšto, po šiai dienai vaikšto, ir kur jie nevaikšto, tik tai kitur nesaulėnai, kiti kokie nors šaulėnai gal, ar dar kas nors, bet vaikšto ir mūsuose kiekviename šiek tiek to saulėno yra ir Pilipuko. Bet visiems reikia to nutrimentum spiritus, ko Leonidas Donskis sakė, kiekvienos kultūros įstaigos siūlau užrašyti šituos žodžius, dvasios įkvėpimas, dvasios šaltinis ar dvasios namai, tai kur tos šilumos, to įkvėpimo, to gerumo, tolerancijos reikia visiems saulynam ir visiems mum. Ir kodėl mes Šiauliuose neverti to? Tai ačiū už tą prakalbą Šiauliams. Bet, Janina, priimat vis dėlto neasmeniškai? Aš manau, kad truputėlį ir jūsų čia yra tos indėlio. Nu, iš tikrųjų, tas toks įvertinimas yra asmeninis. Bet galvoju, būdama asmeniška, aš tik todėl, kad esu visuomeniška, gavau šitą ir pastebėtą. Dirbdama tą darbą Šiauliam, nu, jeigu jau labai jau taip save taip sureikšmini Lietuvai, žmonėm, nu iš tikrųjų tai taip. Ir mano didžiausias džiaugsmas, kada išeina žmonės dėkodami, nu, sakydami, kad vat, ir pas mus Šiauliuose. O kodėl pas mus visoje Lietuvoje į Nacionalinę galeriją 2016, va šiais metais, kiek važiavo žmonių už Šarūno Saukos darbų žiūrėti. O pas mus jau 2007 metais buvo. 9-aisiais, 13-aisiais ir po Nacionalinės galerijos vėlgi 16-aisiais. Vytautas Kasiulis į Lietuvą grįžo tik taip po 20 metų, kai 96 metais pirmoji Vytauto Kasiulio, tuo metu jis jau metus buvo miręs, mes parvežėm į Šiaulius jo litografijų parodą ir tai buvo pirmoji ir važiavo iš visos Lietuvos žmonės. Bet yra ir kitų įvairių renginių. Kuo jūs labiausiai didžiuojatės? Ne tik tai parodos. Galvoju, kad kuris jau dabar 12 metų Šiaulių Monmartro Respublika. Labai taip nevienareikšmiškai pats festivalis priimtas Šiauliuose dėl pavadinimo. Nes kai kam asocijuojasi su geografinė tokia, nu, tokiu objektu. O iš tikrųjų tai tiesiog reiškinio įvardyjimas. Tai festivalis, kur kūrybinė laisvė, menininko laisvė, galų gale
laisvė matyti, žiūrėti ir galimybė prisiliesti prie to taip, kaip man atrodo yra Paryžiuje, sakykime. Dabar jau sunkiai beįsivaizduoju vasarą be Montmartro. Ir čia atvažiuoja ne šiaip tik šitą galintis padaryti, bet žinom ir pripažinti menininkai. Nekalbant apie koncertus bažnyčiose, mūsų salėje, apie performansus, literatūrinius tokius gatvės renginius, kur skaitom mūsų teatro aktoriai, muzikuoja. Šiltai buvo priimtas ir mano galva kol kas labai, labai tokia aukšta nata arba aukštai iškelta kartelė vyksta verbų muzikalė. Tas renginių festivalis, kur žodžio ir muzikos dermė gruodžio antra bus, kalėdinis laikotarpis, skaitom Albina Žukauska, skaito Juozas Bindokas ir kadangi pačiai kalbai Žukauskas ir jo poezija, tai yra gražiausios lietuvių kalbos žodynas, gražiausių, kurių kartais netgi tik tai iš konteksto gali spėti, ką tas kartais žodis reiškia. Tokiu spalvai nusakyti, jausmui nusakyti, tokiu gražiu, labai gražus tekstai. Ir tos lietuvių liaudies dainos dainuojamos paviljoninės. Man atrodo, kad turėtų vat, tai kalėdiniai mūsų dvasiai, tai apskritai ir kalbai, kultūrai, jo, turėtų tikti. Bet tai, o gruodžio 15 vėl Dalia Michelevičiūtė ir muzika humana. Ir tenai turėtų būti meilės tokia odė. Meilės poezija, lietuvių ir portugalų netgi pasiima. Ir netgi Cvetajeva dar. Ką labai labai norėtumėt pasikviesti, ar surinkti parodą, ar kažką? Gal? 17 metų pavasaris. Galerinį darbą pradėję dirbti 25. Tai labai turėjau didelę svajonę, kad sukviesti. Pirmiausia, tai padaryti labai gerą žydų autorių parodą ir būtinai ją labai tikėjaus parsivežti iš Izraelio, bet mums nelabai pavyko. Šiai dienai dar nenoriu kažkaip tai viešinti, bet atrodo, bet jeigu pradėjai, pasakėjai A, reikia pasakyti ir B. Tai bus surprizas kažkoks vis tiek. Nes labai sunkiai Jacovskis, Adomas Jacovskis turėtų būti su savo kūrybais, mums yra prižadėjęs. Va, ir dar noriu keletą tokių rėmėjų, be kurių kurie patikėjo, kurie padarė viską ir daugiau negu viską, netikiu, kad kuri nors įstaiga yra turėjus tokį rėmimą, kaip mes, Lazario Soloveičiko, jo sūnaus, kuris dabar yra Amerikoje, ir jis pritraukęs dar daugybę verslininkų, yra mums padėję, kiek daugybė dalykų, kurie valdiškoj įstaigoje yra šiandien nupirkti ir mes po šiai dienai naudojam, yra be jokio klausimo nupirkti ir padovanoti Laiptų galerijai. Man atrodo, kad sklando taip pat erdvėjai sklando optimizavimo, kad tas galbūt nereikalinga, reikalinga didelės salės, daug žmonių, kur surinktų, kur būtų komerciškai atsipirktų. Ta prasme, didelė salė, tai gali surinkti daug lėšų, kurias gali investuoti paskui į kažką kitą. O mūsų salė yra šimtas, gali sutalpinti 120 žmonių. Amžina problema. Čia net... Tikriausiai amžinai, bet tas truputėlį žaidžia, žinant ir baimė, ir žaidžia, kada matai, kada salėje
pilna žmonių, išeina dėkodami, liktau, liktų, gal žino, ką tu čia padarėjai, ačiū jum. Nu, iš tikrųjų, ir jūs esat girdėjus, kad taip tiesiog žmonės dėkoja, nes kitur mieste šito nelabai yra. O žmogui visien reikia. Bet Janina, Feliksas yra dabar Laiptų galerijos vadovės rankose, Šiauliuose, tai matyt, kad nereikia tokia liūdna gaida kalbėti. A, teisingai. O kur iš tikrųjų jis yra dabar? Kabinete turiu padėjus. Čia tas dokumentas yra. Nu, vat, kad aš tokia. Nu, gražus. Kažkas sako, į genį panašus, tai labai patiko. Laukit, kas dabar čia sako, o tu matėjai Feniksą? Ta prasme, kodėl jis ne genys? Užgeso jubiliejinio šurmulys, visi paveikslai turbūt jau sugulė į savo vietas, o buvo visa galerija pilna jūsų darbų. Šita pastaroji paroda tai buvo kokia 15 personalinė, aš nežinau, tai irgi per pastarosius kokių 10-12 metų. Tai, nu, bet tai jau ta kūryba ir kondensavosi būtent pastaraisiais metais. Aš daugiau kažkaip turėjau laiko ir galimybių skirti tai kūrybai. Taip kad pagrindinis turbūt derlius ir buvo nuimtas vat, per pastaruosius metus. Va, tai be abejo, tų parodų visokių buvo ir užsienyje, ir čia Lietuvoje, ir Šiauliuose, ir Vilniuje, ir kituose miestuose. Labai įdomu, kad kažkaip toliau ieškot išaiškos ir dabar tie nauji tokie darbai, abstrakcijos ir japoniški motyvai. Ir... Yra tame be abejo kažkas tai rytietiško ten tuose darbuose, aš negaliu neikti. Tačiau jeigu ten norėtum žvelgti tiesiogiai kažkokius hieroglifus japoniškus ar ten rytietiškus kinų raštmenys, tai turbūt taip nėra. Aš nesistengiau ir nesigilinau šitoj srityje kaip ir raštmenys, bet ta išorinė forma turbūt, ta pats charakteris tapybinis, tai mane labai žavi, tas taupumas, tas suspaustas toks. Ta suspausta forma, tokia ta prasme, kad jinai minimalistinė, ten gali būti pusiau piešinys, pusiau tapyba, nebūtinai ten tas paviršius suformuotas iš storos sluoksnio dažų. Man tas pastaruoju metu tai man įdomu ir aš kažkaip tai smagiai tą mosto tapybą tokią kultivuoju, galima sakyti. Minimaliai tos spalvos, praktiškai aš įdomu, kad čia tos spalvos nebūtų. Sąmoningai, bet čia atsiranda kiti dalykai. Čia atsiranda siluetai, atsiranda pustolis, atsiranda ekspresija, kažkokia kontrastas. Po šitokios, nu, sakykime, didesnės parodos, po didesnių formatų, kažkokių labiau monumentalių, dekoratyvesnių, kažkokių tai paviršių, tokių ritmų, stambių, dėmių, santykių. Pastaruoju metu studijoje keletą natiurmortų tokių nutapiau ir tokį didelį malonumą pajutau į tokį intymų žanrą, ramų, nedidelio formato. Gilinantis į senųjų meistrų tapybą, švieso, tamsos, tokias problemas, labai, labai kažkaip tai nusiraminė ir savotiškai toks, va, tai yra poilsio toks laikos. Nu, tiesiog veiklos pakeitimas gaunasi. Jūs tada einat kaip į darbą ar kaip malonumą, kas tas gyvenimo būdas? Aš neturiu tokios galimybės eiti kiekvieną dieną kaip į darbą į studiją, tačiau stengiuos laiko nemažai skirti ir be abejo, kai ateini, tai čia negali ten valandėlį atbėgti ir kažką tai ten ženklaus nutapyti. Vis viena, jeigu ir ateinu, kad ir trumpam, tai būna taip, kad nu, tiesiog susikaupi. Tiesiog galbūt ten apie kokią eskizą pamastai, apie kokią idėją. Bet kai turi jau daugiau laiko, savaitgalis, arba ten po darbų šiaip paprastą dieną, tai tada jau na, taip pat reikia kauptis didesniem formatam, reikia kauptis didesniem sumanimam, čia jau reikia emociškai turi pasikrauti, nes kitaip tai neužtapysi tų didelių plokštumų ir svarbu, kad turėtum ką pasakyti. Kitaip tariant, jeigu ateini šaltas ir visiškai abejingas ir nežinai, pakaušiai krapštydamas, tai, nu, tai toks, tai geriau net nepradėti tą dieną.
bet jeigu tu jau matai, ten kitas jeigu nežinau, ta idėja gali nuo minimalių kažkokių dalykų kilti, nuo vienos spalvos, lygios dėmės, tokio vat, įsivaizdavimo įvaizdžio. Žinau, čia intuiciniai dalykai, čia dailininkai dažnai labai būtent per tą intuiciją racionaliai taip labai ne, dažniausiai nemasto, nors yra ir racionalių tokių menininkų, kurie labai iš anksto sumasto, sugalvoja, surežisuoja. Kažkoks toks savo virpesys ir, ta, ir su, toks pabirėjimas. Čia yra labai gerai pasakyti, virpesys. Nu, toks virpesys per visus eina. Esat vienas iš nedaugelio šiauliečių dailininkų, kurie, šiauliuose gyvenančių dailininkų, kurie yra praėję labai gerą mokyklą, Vilniaus dailės akademiją baigėt. Kas ten darė jums didžiausią įtaką ir kieno mokinį jaučiatės? Nu, sunku pasakyti, aš negalėčiau įvardinti tiesiog vieną arba kito žymaus menininko, profesoriaus, savo mokytojų įvardinti vieną. Kadangi taip gavosi, kad studijų metais keitėsi pedagogai nuo... Ir labai buvo visi įdomios asmenybės, buvo tikros, stiprios, kūrybiškos, žinomos. Ir jie kiekvienas po truputį įtakos darė, turbūt taip, bet kad vienas labai ryškiai, tai negaliu taip pasakyti. Buvo pradedant nuo, sakykime, Jono Švažo, kuris gana jaunas, reiškia, išėjo Anapelin. Stasiulevičius be abejo irgi turėjo įtakos, atėjęs po jo diplominio vadovas Antanas Gudaitis, jau legenda. Jis dar tada dėstydavo, turėdavo dar valandų dėstę, turėjo diplomantus tik tai, jau jisai ten tų tokių auditorinių užsiemimų nedėstydavo. Bet dar diplomantus vadovavo diplominiams darbams ir irgi buvo labai įdomu tą žmogų pažinti ir pasiklausyti ir tokių keletą pokalbių įdomių buvo prisiminimų jo išklausyti. Tai vat, tai įdomus, tie menininkai visi turėjo įtakos kažkiek tai. Esat vilnietis ir išvažiavot į Šiaulius ir jautėtas kaip tremtyje, ar tie metai buvo... Ne, pradžioje buvo labai įdomus metai dėl to, kad gyvenimas tada norėjosi gyventi, ne tik tai vien kūrybą užsiimti, turbūt, kaip buvo gyvenimo pradžia, jaunystė, daug energijos, reikėjo sustvarkyti savo būtį, savo šeimos dalykus, vaikai buvo maži ir visa kita, ir reikėjo kurtis tiesiog naujoje vietoje. Ir taip gavosi, kad aš atsidūriau čia Šiauliuose, pagal paskyrimą, nu, taip jau išėjo, kad... Šiaulių pedagoginiam institutė tuometiniam pradėjau dirbti ir taip jau po truputį įleidau šaknis čia ir dabar jau kaip ir Šiauliuose, nors Vilniaus labai trūksta man ir aš, nu, taip savo slapčia niekad neprarandu vilties grįžti į jį. Bet tada, kai atvažiavo, tai čia virė gyvenimas, dailės fakultetas buvo tiesiog, nežinau, meka kažkokia, turbūt jaunų įdomių žmonių kūrybingų. Buvo apskritai kita atmosfera, buvo kitoks požiūris į menininkus, buvo tie humanitariniai dalykai, buvo labiau gal, nu, gerbiami, jie buvo labiau, nu, menininkas turėjo autoritetą, reiškia, menininko vardas, dailininko vardas tuo metu turėjo kažkokį autoritetą didesnį. O paskui situacija keitėsi, žinot, kaip daug kas tai priklauso nuo ekonominės formacijos, vadinamos, nu, vis tiek, nu, perėjom visai kitus santykius, bendruomeninius kitus santykius ir iš karto... Menininkai liko išvaryti iš rojaus visi. Tiesiog dabar pasikeitė situacija, menininkai jau taip jau jie sunkiai užbūvi dabar kovoja praktiškai. Vien iš kūrybos išgyventi yra nelengva, praktiškai beveik neįmanoma. Nu, reikia labai labai daug energijos padėti, kad jau galėtum vien tik iš kūrybos gyventi. Labai daug vadybinių dalykų dabar jau reikia, nes o pats menininkas ir kurti ir užsiimti savo vadybą yra labai sunku, čia beveik neįmanoma. Galerijos irgi dėja, bet dar neatlieka tos funkcijos Lietuvoje. Kitaip tariant, rinkos nėra, yra per maža valstybė, nėra plačios rinkos. Ir galerijos jos neatlieka tikrų galerijų funkcijos. Jos, nu, iš dalies tik tai, sakykime, aš taip galvoju. Jos atlieka kaip parodų salės, kaip skirtingų parodų galimybė eksponuoti skirtingas parodas, tačiau tikrosios savo funkcijos, reiškia, sakykime, menininką reklamuoti, stengtis parduoti jo kūrybą ir iš to irgi uždirbti ir gyventi kartu su menininku. Šitokio dalyko galerijos dėja, bet šiandienai dar neatlieka. Gal viena kita, gal Vilniuje, kur yra didesnė terpė, tam palankesnė. Ir kaip sakėt, tos privilegijos kurti visą laiką trūko, taigi visą laiką vadovavot ir fakultetui, ir buvot ir dekanas, ir prodekanas, ir senate. Visą laiką universitete buvot labai toks aktyvus ir vadovavant. Bet patikėkit, kad tas darbas, reiškia, administracinis darbas, tai jis daug laimės neatneša. Iš principo aš
Žinoma, teko man paragauti ir to, ir to, ir ano, ir, ir to administravimo. Šiaulių dailės dailininkų sąjungos pirmininkų. Teko, bet, sakau, vat, tas, jis netneša, jis labai daug atima laiko laisvo, tas administracinis darbas. Ir paskui žiūri, kad nu, nukenčia tavo paties kūryba. Paprasčiausiai nukenčia tavo kūrybiniai dalykai. Tie, kur nu, vardankuotų čia tą apskritai gyveni, nu, nes aš nematau dėl ko dabar, ką, ką dar galėčiau kito daryti tokio. Nu, savo malonaus, patinkančio, sėkmingo, daugiau mažiau reiškia, ką dar, kuo galėtum užsiimti, nežinau, neįsivaizduoju. Tai vat, kai jau tu prarandi pagrindinius dalykus dėl administracinio darbo, tai aišku, nesąmonė, nu, tai tada pasirinkti, nu, tenka pasirinkti vienaip, anksčiau ir vėliau, nu, tu pabūni ten, tačiau vis tiek sugrįžti prie, prie tapybos. Kai mano vienas kolega sakė, studentas, dar studijų metai, sako, tapyba, sako, tai jinai yra ištikimiausia, sakė, yra ištikimiausia. Jinai niekad tavęs neišduos, arba tu jos neišduos. Tai kas įkvėpia, kas duoda minčių, idėjų kurti? Nu, čia nėra vienareikšmiškas atsakymas, negali būti tokio vienareikšmiško atsakymo. Visi tie metai, kurie buvo prieš tai, tavo jau kažkokie atrasti dalykai, turbūt tavo susiklostė pomėgiai temos kažkokios tai. Ir nebūna taip, kad, nu, štai man nušvitimas, arba ten aš kažką tai tokio labai pamačiau ir mane taip sukrėtė, kad aš negaliu netapyti. Ne, gal taip nėra. Viskas gan paprasčiau, prosiškiau yra. Tas, sakykime, noras dirbti ateina, kai tu normaliai, sistemingai dirbi. Kad gali skirti tam daugiau laiko, tai tada tas rezultatas gaunas ir, ir palaipsniui atsiranda ir temos kažkokios ir... ir, ir. Vaizdai kažkokie tokie, netikėti atradimai savo kažkokie, tai vat, nu ir prasideda. Nėra tokio, kad, nu, sakym, nu, štai kas man, nu, gal gamta. Tai gal gamta iš dalies, gal moteris, žinai. Nu, sunku pasakyti, nėra tokio vieno elemento, labai, arba pagrindinio personažo, arba pagrindinio veikėjo, apie, kuris kaip aplink jį, kaip apie ašį, suktusi visas mano darbas. Ne, taip nėra turbūt. Taip nėra. Norim palinkėti laiko, kad būtų galima... Turbūt dirbti. Ačiū labai. Kad ištikimybę išlaikytumėt. Ačiū Jums labai už galimybę pasišnekėti.